Andrius Mamontovas, Jurga Šeidaugytė, Marijonas Mikutavičius ir Artūras Zuokas. Ką šie žmonės turi bendro? Visi jie yra profesionalūs šoumenai, studijavę žurnalistiką. Kaip jau tapo įprasta, daugelis šį institutą kartais lygina su Lietuvos muzikos ir teatro akademija. Tad visai tikėtina, kad dalis mūsų iš žurnalistikos studijų išeis kaip seno žmonės. Tokiais tapti ir linkime, tik netraiškite kitų mašinų. Kviečiame antrakursius. Žiūrėsim pirmąjį sniegą, izoliuosim